nu va, palieku atalapas duris nukurtas velnės. O, kisūlė mano, mykiuk, palieku tau vienu. Tu pažiūrėk, tu mano senį, kur anas dabar išėjo nankstaus ryt. Jėzau mano, tokia kelia nisirašiau, nu. Kur anas galėjo, žiūrėk, durys atlapo šitos. Ne, nėr. O čia dabar ir tos durys atidarytos. Nu kas da žmogus? Kas da žmogus? Oi, širdis net daužas. Kai bijau, tai net baisu. Nu, nu visai niekada, bobelą. Ai, įdomu, kaip ti dabar vaikšta apsirengi. Va, nu, gal nenušaus, gal, nu, taip nieka visai. Nu, sudėjau. Kas ti dabar man bus? Reikia važiuoti. Janyt, kurgi važiuoji? Vilnių nuvažiuoju. Pas ekstrasensų važiuoju. Netrukdyk, ba man traukinys išeina. O tu čia nėra pas mums ekstrasensą? Nėra, kur tu čia kalbini, visur išieškojau, nėra. Vienia, kur važiuoji? Važiuoju Vilniun. A ko tu darysi? Ku Vilnių, su mano seniu visai negerai. Smegenys gal pasimaišė, nesusikalbu aš su juo. Tu nesijuok rimtai. Jėzau, Marija, nieka namie nedirba. Alaus važiuoja. A tu ne alaus dabar važiuoja gerti? Ne. Ne? Ne. Tikrai? Ne. Nu va. O man at labai neaiškus pasdarė. A kodėl? Kaip tik kodėl? Nieka namie nedirba. Visko aš vieną darau. Ir tu man labai neaiškus. A, ne alaus važiuoja. Tai kur anon pusėn dviratį nusukiai? O jie, tau aš jau pavėluosiu. Su ko aš, nu da, gal pakalbėsi? Nu viskas. Man į biletą vieną į Vilnių kiek kainuoja? 10-20. Taip, palaukit tuoj. Va. Šitą pačią kelionį, oi, kaip gerai, tik tai 10, taip, va. Kaiminiai viena tokia nėra. O kava nupiešta, kad gražiai. Nu vis tiek žiūrėk, visur asfalto. O čia kas da? Žiūrėk, tik šito aš per televizorių mačiau. O tai iš čia ir gyvena turbūt. Kas čia per paškūstuvas užklijuoti? O jei tau baisiausiam sapni nesusapnuosi. Matai, kas čia daras tą miestę. A kur klausyk, ta man paparčių gatvė dabar surasti. Kur čia gali būti parašyta?
Tas ekstrasensas paparčių gatvėje gyvena. Nu, kur ta gatvė? Ne, oi, kokia ponė. O, tipo... Oi, kokie žibūtės. Dėdė mano gražios, po kiek prašai? Polita. Ir klausyk, moteryt, gal tu žinai, kur čia arčiausiai ekstrasensas? Nu, kur būrė iš rankų, nežinai, kur gyvena, va, ekstrasensas, kad būtų. Ne. Va, tu paimsiu. Gerai. Tu. Tai dabar išeina du lytai, ne? Du lytai, viskas, va, du lytai, du, va, vienas toks. Va, į kitas, ne? Oi, kaip gražu. Nu, tai, o kur ekstrasensas, nežinai? Nežinau. Ar jūs kartais nežinot paparčių gatvę? Paparčių gatvę? Nežinau. Nežinot paparčių? Ten ekstrasensas? Nežinot. Nu, tai davanok. Klausyk, gal tu žinai paparčių gatvę kur? Nežinau. Paparčių... Žinot, kur paparčių gatvė? Paparčių. Nežinot. Aš labai atsiprašau, jūs nežinot, kur paparčių gatvė? Nežinau. Oi, klausykit, bet ar nežinot Vilniuj paparčių gatvė kur tokia? Paparčių nežinau. Nežinot paparčių? Man sakė, ten gyven ekstrasensas. O, kas yra? O, man sakė, labai gerai. Su vyru mano kažkas daras, nežinau. Jis sakė, ekstrasensas gali padėti. A tam stavieriai, ką gali padėti? Žinot, reikia labai skirti, kuris yra tikras tas ekstrasensas. O kaip atskirti? Tai ne mano kompetencija. Ne, o va kaip, kad jūs suprantat, dieve, aš kaip bijau, kad mane apgautų. Kad pasakys. Pirmiausiai, tai jūs žiūrėkit, jeigu ima pinigus, tai nėra tikras. Aha. Tikrai ekstrasensai neturi imti. Aha. Jie nori padėti į širdies žmogų. Dieve. Jis turi būti pilnas gerumo. Aha. Tie, kurie savanaudžiai, tie nėra tikri. O. Ačiū, labai dėkui. Ačiū. Taigi žiūrėk, o, namas panosiai, o va, nieks nežino, ir pati atradau. Ir nereikia, o žmonės Vilniuj nieko nemato, Jėzau, kaip tamsu. Labą dieną, galima aš užeisiu. Sėskit. Prašau, sėskit. Prašau, nekalbėkit, sėskit. Aš tai... Palaukit. Kokiu reikalu? Aš suprantat, su tokiu reikalu, aš tai pati nebūčiau, aš nežinau, kur važiuot, bet man, vat, ona pasakė adresu, aš atvažiavau, pas man, žinok, tokia bėda. Aš, va... Vienu žodžiu šitie, Jėzau, kur, aš tuoj, biški, palaukit, Jėzau, kur, va, fotografija, su, mano vyras čia, na, Petras, mes čia, va, aš nežinau, kas man, jam atsitika, man reikia kažkaip, Jėzau, sužinoti. Kaip... Aišku, viskas aišku. O man tai niekas, aš galiu smulkiau kur nors pasakyti, kas jam... Jam... Sakykit. Nu, aš nieko nesuprantu. Viskas aišku. Ant stogo lipa? Ant kieno stogo? Ant jūsų. Čia kokia prasme iš nepag... Va tiesioginė prasme, ant stogo lipa? Gal lipa, bet aš tai... Aš ne... A jūs matėt, jis lipa ant stogo, ar ne lipa? Nu, kaip buvo žiema, buvo tėtė, prisnygta pėdsakus mačiau, bet aš pati savo akim tai nemačiau. Viskas aišku. Kas?
Blogai? Kur kas blogai? 27 litai. Kam 27? Man 27 litai. 27, pala, tuo 27, ai, dabar aš pradžių tai nesupratau. 27, palauk, tuoj, va, 20, po, va, 2, 2 ir, va, 27 litai. Tai kiek supratau, reikia padaryti, kad jis ant stogo nebeliptų. O taip, jis lipa ant stogo? Taigi jūs sakėt, kad lipa ant stogo. Ai, nu gali būti, gali būti. Tai va ir sakiau. Kad nebelipt ant stogo, ne? O tai, kad o daugiau kur nors padaryt, kad da daugiau nedaryt. A kad, ką jis da daugiau daro? Nu jisai, nu vienu žodžiu išeina, pavyzdžiui, malkas, kai pasiema kapot, į ateinu, nieko nėra. Kirvis įbestas, ton kaladien, aš taip susinervinau, niekur nėra, vakarį grįžta, aš nežinau, aš sakau, gal kokiu bobu susrata, ne? Gali būti. Tu pažiūrėk, būk žmogus. A kirvis kaladien įbestas. Aha, buvo vienu kartu. Viskas aišku. Jėzau, kas aišku? Dar du litai. Jėbuliu man, Jėzau už man, kas, nuo ko, Jėzau Marija, nu, a kas aišku, Dieve, nebenervuok. Viskas aišku. Tai norit, kad jis daugiau malkų nekapotų, jo? Ne, tai aš tai norėč, kad kapotų tas malkas, bet tai kam palieka? Aha, tai aš nesuprantu, tai ko jūs norit? Kad jis ant stogo nebeliptų, ar kad jis malkas nebekapotų, ar kad kapotų malkas, nieko nesuprantu. Man tu supranti reikia, kad būt gerai. Tu supranti, ką viskas taip kaip reikia. Ką, nu... Nu, supranti? Mhm. A jūs tą čiki-piki darot? Kutaki? Čiki-piki. Čiki-piki nežinot, kas tas yra. Gerai, užmirškim. Gerai, tvarkoj. Aha, pažiūrėsim. Yra. Kas yra? Kas yra? Jėzu, tu negūzdink man. Yra. Jėzu. Taigi yra, matot? Nu, yra. Nu, va. A kas va. Yra? Negerai. Tai aš pati žinau, kad negerai. Dėl to pasavietė jau, dėl to pas pinigus ir moku, kad žinau, kad negerai. Taip. Nu. A jūs čiobrelių namie turit? Uje, nu tai ko klautigi, žinai, kalbių pas mums kaip pieva prisadinta, Dieve prisišėnau. Gerai, nu. Reikia 4 kg čiobrelių. Nu. Padėti po pagalbę. Kieno pagalbė? Jo. Jo. Tai gal aš vietai pagalbės čiobrelių prikimčių maišų? Taigi pastebės. Ai, va. Sakys, ką čia aš ant šieno. Ne, durnas jis. Tai jo, žinai. Nu. Taip, 5 kg čiobrelių po pagalbę. Nu. Ką nu? Nu, tai toliau ku daryti. A, toliau? Nu. Jeigu nepadės, nu. Pataupykit dar 27 litus ir ateikit. Aš pats irgi ant stogo lipu. Eik tu. Taip. Tai tu pasakyk, tai ko jis ten tų stogų laipėje? O, todėl, kad tai pažiūrėk. Jis. Tai aš gal tau pas tau stogas ir ku matyt, pas mum nėr ku matyt. Daržas kasdiengi gali matyt. Kur tai žiūrėk? Tai mes dėda įsivaizduojam, kad kažkas ir. Suprantam? Oi, nu be razų, nebyk čia, bet nu, viskas aš supratau dabar. Palaukit, o čia taigi gonorars? Bet tai palauk, jeigu... A ko čia lauk? Jeigu jūs visi lipat ir praeis, tai čia... Tai mano darbas toks, vaikeli. Tai viskas, ne? Nu. Nu, tai gerai tada. Palaipęs į praeis. Tai aš niekaip nesuprantu, jis tai lypo, a ne lypo aš. Nu gerai tada
Sudėjau, jau eisiu. Nu, sudėjau. A jeigu dar laipios, tai užeikit. Tai kad jis nelipo ant to stogo. Nelipa ant to stogo. Tai aš irgi nelipu. Sekantis! Užeikit. Nu kaip ta ponička sakė, jeigu ima pinigus, tai blogas ekstrasensas. 27 litus nulūpų. Nu, aš jam da sūrį atvežiau. Negausi, neduosiu. Parsivešiu namo. Nu, dabar einu pasdaryti pavilnį. Teatrą nueisiu, krautuvės apžiūrėsiu. O ko aš čia atvažiavau? 27 litai, nu kur tu matysi?